Aš labai džiaugiuosi, kad aš girdžiu. Ir aš labai džiaugiuosi, kad galiu būti tame garsų pasaulyje. Visą laiką turi pasidžiaugti tuo, kad tu turi tą galimybę klausytis, tuo, kad tu turi tokią nežmoniškai plačią paletę visokių garsinių objektų visą laiką. Keli šimtai metrų nuo Gedimino pilies yra tokia vieta, kurioje miesto gaudesys tarytum prityla ir išlenda musės praskridimo garsas, zizimai, uodas kažkoks zyzia, paukščių staiga atsiranda visa visuma, kurių irgi yra daug kur, bet jų tiesiog nesigirdi. Ir nueiti į tokią ramybę iš to tokio visiškai agresyvaus kraštogarsio į vos ne kaimo kraštogarsį, kuris yra vis dar tame pačiame Vilniaus centre. Mums pavyko nusileisti žemyn nuo Kalnų parko miško takeliu, kur staiga atsiveria Bernardinų sodo visos pramogos ir mergvakario garsai ir grojantis fontanas ir vaikų krykštavimai, kurie netgi užgožia tą gamtos visą egzistavimą. Tais miško takeliais mes pasiekėme užupį, kuris vėlgi jau turi gyvybės, turi savo turistų kažkokį segmentą, kur girdime žingsnius, klegėjimą, įvairių kalbų. Baigėme savo kelionę tokiame irgi pusiau simbolinėme taške, kuriame yra daugybė muzikos instrumentų, kurie jau yra laiko paveikti, gamtos paveikti, žolę apaugę, išlužinėjusiais klavišais ir kaip ir nebepanaudojami pagal funkciją, bet kažkada turėjo būtent tikslas skleisti garsą. Garsas visų pirma yra neatsiejamas nuo mūsų tikrovės. Mes tiesiog pripratę būti garse ir jeigu naktį miegam užmerkę akis, kažkiek pailsim nuo vaizdo, tai ausų mes neišjungiam, mes vis dar girdim. Jeigu kažkas staiga kažkur suplotų, mes pabustume, nes mūsų ausis veikia. Tai man garsas tai yra šiaip sritis, kurioje visada gera pasidaro. Visada gali atrasti kažką naujo. Netgi klausydamas tų pačių garsų, tu niekada neišgirsi jų lygiai taip pat. Tavo supratimas, tavo augimas visą laiką keičia santykį su tais garsais, kuriuos tu girdi. Rodos gyveni čia kiekvieną dieną toj garsinėje aplinkoje, bet tu vis išgirsti kažką naujo. Net jeigu jinai yra monotoniška, mechaniška, tu vis tiek gali kažkokiu kitu kampu to paklausyti ir visada atrasti. Tai man tai yra labai stiprus toks potraukis garsui dėl to turbūt.